Vasario 24-oji į istoriją įėjo kaip diena, kai Rusija pradėjo savo kruviną invaziją į Ukrainą. Būrys Lietuvos politikų tą pačią dieną pasmerkė Vladimiro Putino režimą. Tarp jų – regionų partija ir jos lyderis – Seimo narys Jonas Pinskus. Po 2 savaičių Pinskus išdidžiai stovėjo Ukrainos vėliavos fone, reikalaudamas kuo didesnės paramos užpultai šaliai ir ragindamas Lietuvos žmones atverti duris pabėgėliams. Smerkdamas Rusijos agresiją, Jonas Pinskus nutylėjo savo sąsajas su šia valstybe. Pavyzdžiui, verslą, kurį perėmė iš buvusio Rusijos viceministro, dabar dirbančio oligarchui, kuriam pritaikytos tarptautinės sankcijos. Verslą, kuris plėtojo prekybą su Rusija. Ir žlugo, pradanginant 100 000 eurų. Tai istorija, apie kurią kalbėti nenori ne tik Pinskus. Ačiū, ačiū, visą gerą. Raštus Zaleckus klausimas. Narpliodami šią istoriją susidūrėme su keliomis įspūdingomis vietomis ir asmenybėmis. Aplankėme prabangią pajūrio rezidenciją, kuri priklauso Rusijos politikos veteranui ir jo šeimai. Nagrinėjome 10 puslapių finansinių dokumentų ir teismų sprendimų. Kalbėjome su buvusia Arvydo Juozaičio rinkimų štabo nare. O 2 milijonai buvo sumokėta ar netiksli suma, man žinoma? Neturiu ką pasakyti, visą gerą. Ir aplankėme butą Lazdynuose, kuriame veikia 1700 įmonių. Tarp jų ir Jono Pinskaus verslas. Butas blokuotas? Bet pradėkime nuo pradžių. 2013 metai. Palanga, Žiogupio gatvė. Nedidelio miško apsuptame pajūrio sklype vyksta statybos. Jų šeimininkė, būsima politikė Inga Vizgirdienė. Oficiali statybų pabaiga – tų pačių metų spalio 17 diena. Tačiau statybų šeimininkė pabaigta rezidencija džiaugiasi vos kelias savaitės. Tų pačių metų gruodį turtas parduodamas neseniai įsteigtai įmonei iš Vilniaus, pavadinimu Bolsara. Su Vilniumi ir Lietuva šią įmonę sieja tik adresas ir direktorius. Tikrieji jos savininkai – įtakinga šeima iš Rusijos, su marga politinės veiklos istorija bei garsaus oligarcho šešėliu. Bolsaros savininkai – buvęs Rusijos vidaus reikalų viceministras Vladimiras Kozlovas, jo žmona ir sūnus. Kozlovas viceministro pareigas ėjo Putino epochos pradžioje – iki 2001 metų galo. Tuomet politikas iškart pasuko į verslą – oligarcho Aleksejaus Mordašovo imperiją. Čia Kozlovas tapo ne eiliniu vadybininku, o generalinio direktoriaus pavaduotoju atsakingu už saugumą ir komercinių paslapčių apsaugą. Detaliau apie šios žmonės mums papasakojo analitikas Marius Laurinavičius, didelę dalį savo karjeros pašventęs Rusijos politinio ir verslo elito analizei. Šitas žmogus turi net 2 linijas, tai yra viena linija, jisai taip buvęs vidaus reikalų viceministras, ir tuometinio ministro Rušaila buvo toks ministras, dabar jau jo nieks neprisimena, bet jis yra išlaikęs pakankamai įtaką Rusijoje. Tai jo, na, turbūt reiktų sakyti, dešinioji ranka ar patikėtinis, tai va toj Rusijos saugumo tarnybų sistemoje, tai reiškia, kad tai yra, na, labai įtakingas žmogus būtent saugumo tarnybose. Tai čia yra viena linija. Dar kita linija, būtent jau per Mordašovą, tai prasme, kai jis patapo to Mordašovo jau kompanijos, tai čia jau yra vat, būtent ta politinė linija, kuri eina net iki Kremliaus. Jau 20 metus Kozlovas dirbo oligarchui Aleksejui Mordašovui ir eina labai aukštas pareigas jo verslo struktūroje. Mordašovas – vienas daugybės Rusijos elito atstovų įtrauktų į ES sankcijų sąrašą dėl Rusijos karo prieš Ukrainą. Mordašovas taip pat yra vienas laimingųjų Rusijos oligarchų, kurių jachtos išvengė Europoje paskelbtos medžioklės. Mordašovo jachta, vertinama net $500 milijardų, neseniai parplaukė iš Seišelių į Rusiją. Anot Laurinavičiaus, šis žmogus atsakingas ne tik už didelius turtus susikrautus simbiozėje su Putino režimu, bet ir už nemažą dalį Rusijos propagandos, skleidžiamos tiek šalies viduje, tiek išorėje. Aš jo asmeniškai net nevadinčiau kažkokiu labai ypatingai įtakingu oligarchu, bet jo pagrindinis, na kaip čia pasakyti, stiprybės šaltinis yra ne jisai pats, o jo sąjunga su Kovalčiuku. Kovalčiukas yra kitas Rusijos oligarchas ir Kovalčiukas yra žmogus, kuris yra iš paties artimiausio Putino rato. Tai yra šiuo metu, ko gero, ne iš saugumo struktūrų, na, net be jokios konkurencijos, tai yra
arčiausiai Putino esantis žmogus, jie kartu, jie yra partneriai toj. Tai ta visa durninimo mašina, turbūt ją reiktų taip įvardinti, tai yra iš esmės didžioji dalis, aišku, ten visko Rusijoje yra, daug, daug ten ta dezinformacijos ta sistema yra didžiulė, bet ta pagrindinė, na, pagrindiniai kanalai, sakykime, televizijos, apie kuriuos mes dažniausiai išnekam, tai ir priklauso Kovalčiukui, bet kartu ir Mordašovui. Taigi prabangią rezidenciją Palangoje įsigijo šeima, kurios ryšiai driekiasi iki Rusijos galios struktūrų, verslo elito ir propagandos aparato. Namą Žiogupio gatvėje pardavusi palangiškė Inga Vizgirdienė taip pat pasuko į politiką. Su Naglio Puteikio centro partija Tautininkais ji užpernai kandidatavo į Seimą. 2019 metais ji rinko parašus, padėdama Arvydui Juozaičiui kandidatuoti į prezidento postą. Bolseros finansiniai dokumentai rodo, kad už namą Palangoje galėjo būti sumokėti lygiai 2 milijonai litų, arba apie 580 tūkstančių eurų. Norėjome apie tai pasikalbėti su buvusia kandidate į Seimą, tačiau ji pasiūlė kalbėtis ne apie Kozlovą ir jo pinigus, o apie Juozaitį. Žinot, kam pardavėt? Aš žinau, bet nenoriu dalyvauti skyrime. Aš klausiu, kad jau tų žmonių, kurie pirko. Tai mes jau kalbėjom, ten yra UAB Bolsera ir jūs žinot, kad akcininkai tenai yra buvęs Rusijos vidaus reikalų viceministras su šeima. Aš nenoriu su jumis kalbėti to klausimu. Paskutinis klausimas. Iš kur jūs gavote mano telefoną? Jis buvo paskelbtas renkant parašus už Arvydą Juozaitį, tai kalbėkite su savo partija, nežinau. Teisingai, pagalvojau, kad jis yra viešas tik to momentu. Jo, tai galima apie Juozaitį kalbėti. Bet aš norėjau pasikalbėti apie poną Vladimirą Kozlovą. Neturiu ką pasakyti. O 2 milijonai buvo sumokėta ar netiksli suma, man žinoma? Neturiu ką pasakyti visą garą. Nežinia, kur nukeliavę 2 milijonai, ne vienintelis keistas reiškinys bendrovės Bolsera finansuose. Kozlovų šeimos verslas skendi skolose. Jų bendrovė prikaupė jau apie 1,5 milijono eurų. Įmonės vienintelis žinomas turtas – namas Žiogupio gatvėje. Bendrovės mokami mokesčiai valstybei yra juokingi. O per 7 metus susikaupę nuostoliai jau prilygsta viso jos turto vertei. Anot Transparency International Lietuvos skyriaus vadovo Sergejaus Muravjovo, įmonės rodikliuose netrūksta vadinamųjų raudonų vėliavėlių, abejotinų epizodų, kurie turėtų kelti klausimų tiek bankams, tiek valstybės institucijoms. Nekilnojamas turtas kaip pinigų plovimo įrankis. Kiek tai yra paplitę Lietuvoj ir kodėl? Nekilnojamas turtas yra viena iš pavojingiausių arba rizikingiausių sričių, kai kalbame apie pinigų plovimą Lietuvoje ir šiaip visame pasaulyje. Nes tai yra sritis, kur galima atsiskaityti grynaisiais pinigais. Joje veikia daug įvairių interesų. Dažnai tie žmonės, kurie turėtų pranešti apie įtarimus kelinti sandorį, tai nepadaro. Jeigu tai yra įmonė, tai be abejo tikiesi, kad ji perka ne kaip mat, gyvenamosios paskirties objektą, namą, būtą, bet verslo patalpas arba kažką, kur gali vystyti verslą. Visa kita gali sukelti įtarimų ir jau yra taip įdinamoji plevisojantį raudoną vėliavėlę, kad galbūt tokiu būdu yra siekima paslėpti, o tai kas stovi už tos įmonės, kieno tai iš tikrųjų yra pinigai. Ir be abejo, aš nenustepčiau, jeigu tokie sandoriai sulauktų didesnio stebėsinos teisėsaugos institucijų dėmesio. Apie raudonas vėliavėles pasikalbėjome ir su palangiške Aldona Kinstaitiene, kuri vadovauja Kozlovų šeimos verslui. Ar jūs žinot, kas jūsų tiesioginiai darbdaviai yra, šitos įmonės akcininkai? Taip. Ar jums žinoma, kad ponas Vladimiras Kozlovas yra buvęs Rusijos vidaus reikalų viceministras? Taip. Tada norėjau pasiteiraut, gal galit nurodyti, iš kokių lėšų buvo įgytas tas turtas Žiogupio 26. Aš matau, kad buvo apvali suma 2 milijonai litų dar sumokėta. Ir, kaip suprantu, lėšos skolintos čia akcininkų paskolos ar kaip? Čia iš akcininkų skolintos. Supratau. O dar vienas aspektas, labai įdomus, aš matau, kad įmonė yra tiesiog kolosaliai nuostolinga, virš 700 tūkstančių nuostolio prikaupta.
įsipareigojimų 1,5 milijono kabojo 20 metų pabaigoj. Tai koks tai yra verslas ir ar jisai apskritai rentabilus yra? Nuoma. Bet tas turtas visiškai neatsiperka. Su laiku atsipirks. Aptikome požymių, kad šį verslą Kozlovų šeima vystė ne vien tam, kad įsigytų vasaros rezidenciją Palangoje. Migracijos departamentas sienai patvirtino, kad visai Kozlovų šeimai buvo išduoti leidimai gyventi Lietuvoje. Su jais Kozlovai galėjo laisvai keliauti po visą Europą. Taip jie ir padarė. Bendradarbiaujant su nepriklausomais žurnalistais iš Rusijos organizacijos Scanner Project, sužinojome, kad Kozlovai po Bolsaros įsteigimo aktyviai keliavo po Europą. Kelionių žemėlapyje ne tik Vilnius ar Ryga, bet ir Londonas, Roma, Münchenas ir Helsinkis. Anot migracijos departamento, leidimai gyventi Lietuvoje Kozlovams nustojo galioti prieš keletą metų. Kodėl? Institucija nedetalizuoja. Šiuos ir kitus klausimus norėjome užduoti ir Kozlovų šeimai. Telefonu atsiliepė tik vienas iš jų – buvusio politiko sūnus Glebas Kozlovas. Pokalbis nutrūko po žodžių žurnalistas iš Lietuvos. Добрый день. Да, слушаю. Здравствуйте, это господин Глеб Козлов? А кто это? Здравствуйте, меня зовут Шарунас Чернявскас, я журналист из Литвы, центр по расследованиям, мы называемся Сена. Я хотел попросить у вас комментарий. Abejotini verslai ilgą laiką veikia kaip formalus motyvas, leidęs įtakingiems Rusijos piliečiams gauti leidimus gyventi Lietuvoje. Anot Sergejaus Muravjovo, šią spragą mūsų valstybė užlopė gana sėkmingai. Jeigu yra įsteigtas verslas, bet jis vykdo veiklos arba tos veiklos yra itin mažai, be abejo turėtum kelti klausimą, o tai ar čia yra toks steigėjų apetitas, ar iš tikrųjų taip ir yra. Tačiau viskas sudėtingėja, kai supranti, kad tie steigėjai, ir būtent dėl to labai svarbu mano akim suprasti, o tai kas steigia verslą, kas yra tikrieji savininkai, ar nėra kažkokių tai kitų ketinimų ir ar nebuvo tas verslas steigtas kokiu nors kitų tikslų. Labai dažnai, mes su jumis taip puikiai žinome, pasaulyje pasitaiko kitokia praktika, ypač kai žmonės iš trečiųjų šalių arba iš kur nors kitur nori gauti kitos šalies leidimą nuolat gyventi arba taip vadinamai auksinę vizą ir auksinį pasą, tai šioje vietoje labai svarbu suprasti, kaip iš tikrųjų viskas vyksta ir mano akim vėlgi būtų visiškai natūralu išgirsti, kad taip tokios įmonės pagal kažkokį tai algoritmą patenka ir į teisėsaugos arba stebėsenos institucijų akiratį, tai arba FNTT arba VMI. Mes šitą mechanizmą labai smarkiai apribojom, taip, atrodo, po Krymo 15 metais kažkas tai. Taip, pakankamai griežtas turime taisyklės ir tai būtų labai sudėtinga gyvendinti Lietuvoje. Bet iki 14-15 metų tai buvo gerokai lengviau, ten, man atrodo, užteko turėti įmonę ir 50 tūkstančių litų. Man reikės. Kaip su visa šia istorija susijęs Jonas Pinskus, tai sužinosite jau netrukus, kai nukeliausime ne į Maskvą ir ne į Palangą. Į Vilnių. Į eilinį daugiabutį Lazdynuose. Didžiausia verslo koncentracija Vilniuje nėra verslo rajonuose. Turbūt viena didžiausių įmonių koncentracijų Vilniuje, o gal ir visoje Lietuvoje, yra štai šitame name. Viename iš jo butų šiuo metu veikia apie 1700 įmonių. Ir būtent ten 2013 metais buvo įsteigta ir bendrovė pavadinimu Bolsera. Viršutinėme šio namo aukšte įsikūręs butas – tikras verslo inkubatorius. Skaičiuojant pagal plotą, vienai įmonei šiame bute vidutiniškai tenka 374 kvadratiniai centimetrai. Taigi nusprendėme pasibelsti į šio itin kompaktiško verslo fabriko duris. Nesėkmingai. Butas blokuotas? Paskambinus ant durų nurodytų numerių, atsiliepė Vytautas Šileikis. Pirmasis Bolseros direktorius bei teisinių paslaugų kompanijos Juriscon vadovas. Paklaustas apie Kozlovų šeimą, jis teigia klientų neprisimenantis. Domimės porą įmonių, kurios buvo pas jūs būtent šitam būtai registruotos. Tai pirmiausia norėjau apie UAB Bolsera paklausti.
Aš jums atsakysiu labai paprastai. Visi žino, tai yra tik registracijos adresas. Žmonės nusipirkė įmonę, visi jie privalo pagal sutartį išsiregistruoti pasikeist adresą. Tai vat mano atsakymas yra paprastas. Tu įmonė ir klauskit, kur jie yra, ką jie daro, suprantat, ir pagal sutartį mes turim sutartį, tai jie privalo per pasikeist adresą. Tai vat žinot, kad žurnalistų dar atsiprašau. Šiuo metu 1700 įmonė registruota. Nu, jeigu tik suskaičiavom, gal tik yra, gal daugiau, gal daugiau, čia atminu, visą. O jūs sakykit, darot kokias nors patikrinimus, kam jūs tas įmonės parduodat, kokie tai žmonės? Tai yra pareigūnai daro, galit jūs daryti patikrinimus, visų toks darbas. Man įdomu. Žinojat, kad pardavėt įmonę buvusiam Rusijos vidaus reikalų viceministrui? Aš tikrai nežinau, nes pas mus neparašyta, ką žmonės perka, kokie perka, kokius jūs pareigos. Tai va, jūs žurnalistas, jūs smegenys įjungit jūs tokius klausimus uždavinėdamas, tai nuėkit jūs pas notarą. Ar notaras patikrino, kaip gali patikrinti? Niekaip nepatikrins, jūs šneka tokius dalykus ir jūs jau pokalbėjot kažkokiam ar dar kažkas. Google, nu tai va, ateikit ir googlinkit, nu. Tai nuėkit pas notarą, tai parašykit, kad notaras pagūglinkit. Skirtingi, jūs aš pagūglinau, kas jūsų klientai yra. Ne, nu tai jūs, tai va, jūs pagūglinau, mes pradėjom Lietuvos piliečiam visiems, kas nori, kad reikia yra teisėti atvykti ir kad reikia nori daryti visiems padėti. O jūs teikia tokias paslaugas, kaip suteikti žmonėms leidimą gyventi Lietuvoje trečiųjų šalių piliečiams? Tai viskas eina mūsų paslaugas, kas legalu, viskas eina. Juriscon ir panašios kompanijos įmonės pardavinėja tiesiai nuo lentynėlės. Joms negalioja tokie griežti reikalavimai tikrinti savo klientus, kokie taikomi, pavyzdžiui, bankams. Aš tikėčiausi, kad kolegos teisėsaugai pasidomėtų, o tai kodėl, kas čia vyksta, ar čia yra tiesiog įmonių kalvė, ir jeigu taip, tai, o tai kas tai yra per įmonės, nes mes puikiai su jumis suprantame, kad labai dažnai būtent fiktyvios įmonės ir tampa pinigų plovimo grandinės veikėjom. Ir būtent jos yra naudojamos plauti pinigus. Bet grįžkime į Lazdynus. Nes buvusio Rusijos viceministro istorija tęsiasi būtent čia. 2014 metais Kozlovų šeima sugrįžo į Lazdynų verslo inkubatorių. Čia buvo įsteigta Bolsaros dukterinė įmonė pavadinimu Verslo investicijų vystymo grupė. Tiesa, šiuo metu ši įmonė Kozlovų šeimai jau nebepriklauso. Verslo investicijų vystymo grupę iš buvusio įtakingo Rusijos politiko perėmė kitas politikas, tik nebuvęs. 2016 metais bendrovės savininku tapo dabartinis Seimo narys, regionų partijos lyderis Jonas Pinskus. Marius Laurinavičiaus vertinimu šis sandoris savaime tampa dėme ant Pinskaus munduro. Mano vertinimu, grinai analitiniu vertinimu, reiškia, ponas Pinskus yra šito pono Kozlovo įtakos sferos žmogus. Tai reiškia, na, Lietuvos saugumo tarnybų vietoje aš dar rimčiau susidomėčiau pono Pinskaus ryšiais, veikla ir visa kita. Kozlovo verslo perėmimas ne vienintelis rusiškas aspektas Jono Pinskaus pastarųjų metų veikloje. Per verslo investicijų vystymo grupę politikas darė tai, kas užkoduota įmonės pavadinime. Investavo į kitus verslus. Mažiausiai vienas tų verslų veda į Rusiją. Jis taip pat veda į tyčinį bankrotą ir didelę sumą pradangintų pinigų. Lazdynų verslo inkubatoryje vis dar registruotas Pinskaus verslas 2017 metų kovą investavo į kitą bendrovę, įsikūrusią nemažiau ištaigingo adresu Pašilaičiuose. Taip, verslo investicijų vystymo grupė įgijo kontrolinį akcijų paketą bendrovėje Active Forex, kuri nuo 2014 metų nerodė gyvybės ženklų. Bendrovė Active Forex veikia štai šiame niekuo neišsiskirinčiame daugiabutyje. Ir joje sukosi visai nemaži pinigai. Sukosi taip, kad dingo be pėdsako. Pinskaus partneris šiame versle – Vytautas Ustila. Verslininkas, kuris buvo teisiamas, bet išteisintas dėl finansinių nusikaltimų. Pinskų šeimos verslui valdant kontrolinį Active Forex akcijų paketą, Ustila liko įmonės vadovo kėdėje. Ustila, Pinskus bei politiko dukra taip pat sudarė įmonės valdybą. Būtent po Pinskų investicijos atgijo ir Active Forex interneto svetainė. Bendrovė ėmė skelbtis prekiaujantį grūdais iš Rusijos, per Latvijos Ventspilio uostą. Ustila įmonės svetainėje buvo pristatomas kaip direktorius, Pinskus kaip valdybos pirmininkas, politiko dukra kaip direktoriaus pavaduotoja. Iš viešų duomenų taip pat žinoma, kad Active Forex turėjo licenciją prekybai naftos produktais. Ji panaikinta 2018 metais.
Tiek iki Pinskų investicijos, tiek po jos Active Forex veikia šešėlyje. Rusiškų grūdų prekybos įmonė registrų centrui neteikia finansinių ataskaitų, taip slėpdama informaciją apie savo veiklą. O kad veiklos būta, paaiškėjo tik po įmonės žlugimo. 2020 m. vasarį Active Forex bankrutavo dėl palyginti menkų skolų. Bankroto proceso eigoje paaiškėjo, kad Pinskų kontroliuojama įmonė disponavo gana nemažais pinigais, bet jie išgaravo. Tais pačiais metais, kai Pinskų šeima investavo į Active Forex. Teismas nustatė, kad 2017 metais iš Active Forex sąskaitų dingo apie 230 tūkstančių eurų. Lygiai 141 tūkstantis buvo pervesta fiziniams ir juridiniams asmenims. Dar 89 tūkstančiai buvo išgrįninti bankomatuose, be pėdsako. Dėl šių priežasčių įmonės bankrotas pripažintas tyčiniu. Teismui nepavyko surasti Vytauto Ustalos. Nepavyko ir mums. Visi bandymai su juo susisiekti buvo bevaisiai. Labadiena, čia aš skambinau. Aš žurnalistas Šarūnas Černiauskas, pono Vytauto Ustalos ieškau. Nežinau, tikrai ne čia. O jūs žinot, kad čia buvo tokia įmonė, vadinasi Active Forex? Ne, nežinau. Čia esu aš savininkė. Taigi klausimai apie Active Forex rusišką verslą, prekybos partnerius, lėšų kilmę ir pradangintus pinigus liko neatsakyti. Teismo sprendimu Ustalai draudžiama eiti bet kokios lietuviškos įmonės vadovo pareigas. Draudimas galioja iki 2026 metų. Klausau. Sveiki. Labas. Čia ponas Pinskus? Su kuo kalbu? Sveiki, čia Šarūnas Černiauskas, tyriamosios žurnalistikos centras. Ačiū, ačiū, visą gerą. Raštus Zaleckus klausimus. Taigi sužinojome, kad buvęs aukštas Rusijos politikas, įtakingo oligarcho artimas bendražygis, Lietuvoje turi ir prabangų namą, ir daug klausimų keliantį verslą. Įsikurti Lietuvoje jam padėjo vietiniai įmonių steigėjai, nesukantys savo galvos dėl klientų ryšių ar reputacijos. Ši istorija į viešumą iškilo tik todėl, kad pilietiški žmonės sienai pranešė girdėję apie rusų generolą, vasaromis atvažiuojantį į Palangą. Rusijos politikų ir oligarchų turtai Lietuvoje sunkiai lenda į viešumą. Teisėsauga šaldo jų turtą, bet sankcijų paveiktos įmonės skaičiuojamos ant pirštų. Areštuoti butai, sklypai ir namai – taip pat. Anot Sergejaus Muravjovo, viena to priežasčių – uždari registrai. Po užraktų laikoma informacija apie turto ir verslų savininkus leidžia neaiškios kilmės turtams likti nepastebėtiems. Deja, matome, kad dažniausiai registrai yra atveriami po stambių skandalų. Arba, kaip kad pavyzdžiui buvo Latvijoje, arba kai supranti, kad nebėra kur trauktis. Ir iš principo pinigų srautas yra toks didelis, kad tiesiog privalai tuos duomenis atverti. Mano akim tai yra ateitis. Uždari registrai taip pat padeda slėpti politikų ryšius. Pavyzdžiui, nutylėti santykius su Rusijos elitu ir rėžti kalbas apie paramą Ukrainai. Marijaus Laurinavičiaus vertinimu, tokie ryšiai politika gali paženklinti dėmėmis, kurios nusiplauna labai sunkiai. Ponas Kozlovas ne šiaip yra kažkoks turtingas rusas, kuris vėlgi gali būti išnaudojamas. Ponas Kozlovas yra Rusijos saugumo tarnybų žmogus. Ir jeigu tai yra sandoriai su Lietuvos politikais, na, tai mano įsitikinimu tai kelia, bent jau teoriškai kelia milžinišką grėsmę Lietuvos nacionaliniam saugumui. Kažkas su durim šitoj kompanijoje yra.